Dabar žinau, galiu jau spėminti savo viską. Blėt, aš persitengiau. Kurva! Uff! They diving. Aš teleportą neturiu. Dazlą numušiu. No, man. It's fine. Išvaikiau Dazlą, tai žinai. O? Blėt. 4 sekundės. Uf, tu nahui. Dar pūžas kitelinė. Nereikėjo davinti. Kaip ir plešėt, ponas. Bet... Pagauk tai nahui. Vėl prispridavinom. Pohui, myriau tystas. Bėk. MTP, bottom. Go back. Žūdam tupį dramę. Aš jam pasteikinu daug. Jep. Maikis kažkur. Pizda. Uf. Pizdiens. Nahui tave, blėt. Nesudegs dar, blėt. Pudžas sudegs iš tai. Ką čia antimagas veikia? Babys. Blėt, kai mane užpiso, nu tai jis mane pribeikino dabar dėl jo numir... Na... Blėt... Išmi dar nuėjo džiunglės farmint. Nu kurva... Sikeis iš nugaras. Dūmą štėjau. Bėk. No. Reik to nakai. Plėtis vis. Reik to nakai. Visi gėjai žiūrės. Ne, net nebeik nešė. Mes tik kartu tiesiog. I'm coming, guys. Oh, but you're already dead. Nice, but I'm dead. Help me, guys. Help me. Thank you. Not dead. I guess no. Čia tikros? What? No. Shadow Blade'ą spaudinėjau. Nu kur? No. Nice. Ar galiu Shadow Blade'ą šį kartą paspausti? Nustulius tūkstantį metų vėl, blėt. Pizd... Einu iš galo. Nu ką einu iš galo. Supratau. Aš vėl turiu, blėt, kaip tūkas numirt, nahu, viską padaryti ir kiti tiesiog nusivalo, blėt, viską. Nuostabu, blėt, nuostabu.
Aš mirsiu, aš nenoriu, aš mirsiu. Go, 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 go. Rūta, prašau. O. Nice. Urva, reik viską patiem padaryt, blė. Aš uždumnau manki, tiek tiek galiau. Taigi creeping. O, ir uždengs dabar, gerai. Nice. Uai, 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 testa, greitai, greitai, greitai! Nice. Roša, roša, atgal, atgal, atgal. Kuro, išnyko tiesiog. Aš to pavardinu ir ateinu. Kas jiems? Help. I'm fine, I'm fine! Taip jau būna, kai prieš Londruidą vieną faidą prapis. Pam regeno. Easy, easy cut, cut. Kam tie barakai? Gėlą mekos neturim. O! I got my job done. Blogas failas ir tavo badės nebėra, tėvukai. Tai čia kaip ir su Luno. Gerai, gerai, mušiu. Tris dega. Dar tau tista, kurio į baną, na. Nespėsi. Yeah, what the fuck was this game?